Apie 2 valandą nakties prie Vilniaus televizijos bokšto privažiuoja gausybė karinės technikos. Buvo šūviai iš viršaus nuo stogų. Mes visiškai buvom beginkliai. Lietuva valdo diktatūrą. Jūs tai išspręsim, arba šiandien, arba rytoj, arba poryt. Pastarąjį dešimtmetį nuolatinio darbo neturėjęs Algirdas Paleckis galėjo viešai kalbėti arba mitinguose, arba kalbėdamas negausioms savo pasiekėjų grupelėms. Tačiau kai pasisakydavo, sėsdavo į teisiamųjų suolą dėl istorijos iškraipimų ir šiurpindavo net ištikimus bendražygius. Sakiau ir sakysiu, nesigailiu. Apie tarybinę santvarką Lietuvoje įtvirtinusio Justo Paleckio anūką Algirdą Paleckį Lietuva sužinojo stojant į Europos Sąjungą. Tuomet Paleckis agitavo už Lietuvos integraciją į vakarus. Narystė Europos Sąjungoje atneša Lietuvos gyvenimo lygio gerėjimą. Paleckio pažiūros visiškai pasikeitė, kai jis 2004-aisiais su socialdemokratais pateko į Seimą. Paleckis ragino paleisti iš Lukiškių Mykolą Burokevičių, kuris įkalintas dėl bandymo per sąjūdį nuversti teisėtą Lietuvos valdžią. Išmestas iš socialdemokratų partijos, Paleckis pasiekėjams aiškino, kad pasitraukė pats. Šitoj partijai jau priimti yra sprendimai. Šita partija tarnauja stambiam kapitalui. 2008 metais įkūrė savo partiją Frontas. Paleckis taip įsismagino dergti Lietuvą ir šlovinti sovietmetį. Algirdai, pasiskaityk truputėlį istoriją. Kad neapsikentė, nuo jo sukosi ištisi fronto narių skyriai. Tiek pasidarė komunistėlis, kad mums tikrai nepakeliui. Tada kalbėjo buvęs fronto lyderis Kaune Antanas Zalieckas. 2008 rinkimuose frontas liko toli nuo patekimo į Seimą. Paleckis tapo visuomenininku. Į neva istorinės konferencijas Paleckio sukviesti rusų propagandos meistrai aiškino, kad Lietuva pati prisijungė prie Sovietų Sąjungos, kad už Lietuvos laisvę galvas guldė partizanai, nevate buvo banditai, naudojasi progą žudyti ir plėšti. Įvykiai, kurie buvo prieš 70 metų, kurie įtakoja ir dabar mūsų gyvenimą ir mūsų santykius su kaimynais, jie turi būti vertinami labai objektyviai. Sovietų propagandą nagrinėjantys istorikai iškart atkreipė dėmesį, kad Paleckis kalba žodis žodin pagal KGB instrukcijas. Formuojama nuosekli koncepcija, kurios pagrindinės sudėtinės dalys būtų kelios. Pirmas dalykas. 1940 metais nebuvo Lietuvos okupacijos ir aneksijos. 1940 metais mes patys pasiprašėme į Stalino glėbį. 1945-1953 metais nebuvo jokio partizaninio judėjimo, jokio laisvės kovų, buvo banditai. 1989 metais susidaro ekstremistų grupė, taip ir vadinami. Nors Lietuvos ekonomika nuolat tarp sparčiausiai augančių Europoje, kilo algos, Paleckis nepatenkintas minės audrino melagingą statistiką. Kodėl per pastaruosius daugelį metų Lietuvoje situacija tik blogėjo? Kodėl ekonomika ėjo žemyn? Paleckis vieną po kito organizavo mitingus. Mitingas turi būti ten, kuris turi būti yra planuotas. Paleckis buvo teisiamas, kad į riaušės prie Seimo be leidimo atvedė minę žmonių ir kurstė neramumus. Tačiau labiausiai Lietuvoje ir ypač propagandiniuose Rusijos kanaluose Paleckis išgarsėjo pareiškęs, kad sausio 13-ąją 14 laisvę gynusių lietuvių žuvo ne dėl sovietų agresijos. Saviškiai šaudė į savus, tai yra aiškėjimo procesas vyksta, kaupiasi faktai. Tuometinė aukščiausios tarybos vadovybė mąstė apie aukas. Paleckis tiksliai atkartojo tą patį, ką iškart po sausio 13-osios aiškino beginklius lietuvius žudę sovietų kariškiai. Nazvami cifrai ubitai, eta čistėši vošokį provokaciją. Mes visiškai buvom beginkliai ir kaltinti mus, kad mes patys į save šaudė. Nebent Paleckis laiko, kad savi yra jo. Jeigu Paleckis galvoja, kad savi yra jo, tai gal ir teisybė, kad jo šaudė. Aukščiausiasis teismas pripažino Paleckį kaltu dėl sovietų agresijos neigimo. Dėl melagysčių nuteistas Paleckis netgi džiaugiasi, nes tapo žvaigžde propagandiniuose Rusijos kanaluose. Некоторые свидетели говорят, что это были охотничьи ружья, такие громкие очень. Kai kurie kalba, kad tai buvo medžiokliniai šautuvai, labai stiprus garsas. Žmonės atsisukę matė, kai buvo šaudoma nuo šio namo.
Iškart po šių Rusijos propagandą atkartojančių teiginių, oficialiai jokio darbo neturėjęs Paleckis akimirksniu grąžino 125 tūkstančių eurų paskolą už kotedžą Vilniaus Laurų gatvėje, turtingiausių Lietuvos žmonių kaiminystėje. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.